Labas vakaras. Vietą antrajame atrankos etape į pasaulio čempionatą užsitikrinusi Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė jau ruošiasi italų iššūkiui. Klaipėdoje sutriuškinę Britus lietuviai dabar žais išvykoje. Nepaisant pastaruoju metu nacionaliniai komandai reikštos kritikos ir nusivylimo dėl patirtų pralaimėjimų, rinktinės treneris Rimas Kurtinaitis akcentavo požiūrio svarbą ir teigė, kad žaidėjams itin svarbu susigrąžinti kadaise turėtą nugalėtojų mentalitetą. Gyvenime yra pozityvas ir negatyvas. Yra puspilnė stiklinė, yra pustuštė. Jūs matote ją pustuščią. Aš matau ją puspilnę. Tai va čia yra tas skirtumas, o jums spręst, žmonėms spręst, mes gerai žaidžiam, blogai žaidžiam, tas nenubėgo, tas nepašoko. Taip, visko būna. Čia yra žaidimas. Bet aš, kai treneris patenkintas mūsų komanda, mūsų žaidimu, taip, jis buksuoja kartais. Bet viltys yra didelės ir aš esu optimistas. Tokiomis filosofinėmis mintimis spaudos konferencijoje po užtikrintos pergalės prieš Britus dalinasi Rimas Kurtinaitis. Ilgai buvo diskutuota, kokiame lygyje dabar apskritai yra Lietuvos krepšinis. Kadaise elite besipuikavusią komandą buvo pradėta abejoti. Tiesa, ilgai netrukus viltį įžiebė surinkta itin solidi sudėtis ir dar tik tobulėjantys žaidėjai. Mes turim išsiugdyti tą nugalėtojų mentalitetą, susigrąžinti. Mes kažkada jį turėjom kaip Lietuvos rinktinė, bet dėja eilę metų mums žinot visas tas priežastis. Nesugebam surinkti stipriausių žaidėjų, sakykime, čia ir ne tik žaidėjų problema ir FIBOS tų langų, kur aš lygi šiol ne vienas aš esu tas skeptikas tokios sistemos. Oficialiuose rungtynėse vilkint Lietuvos rinktinės marškinėlius debiutavo ir du ryškiausi, didžiausio dėmesio sulaukiantys NBA lietuviai Kasparas Jakučionis ir Matas Buzelis. Labai gerai žaidė ir labai gerai susitvarkė ir netgi geriau susitvarkė, negu aš galvojau. Naudingiausiai lietuvių gretose pasirodė dvigubą dublį pelnęs kapitonas Jonas Valančiūnas, o rezultatyviausias su 21 tašku liko Ąžuolas Tubelis. Dabar parodė, kad jis vienas pagrindinių ir daro tokius dalykus, kur realiai ketvirti numeriai gal nelabai ir daro. Ir traukia, ir bėga, ir mobilus, ir greitas, ir gali įmest. Tai manau, kad man tai džiugu matyti tokioj formai geroj. Jau labai greitai turėtų paaiškėti ir Valančiūno ateitis. JV galimai kitą sezoną atstovaus Kauno Žalgiriui. Tiesa, kad tai įvyktų, Denverio Nuggets su lietuviu turi nutraukti sutartį. Viskas turėtų paaiškėti iki Liepos 8 dienos, o teigiamus ženklus rodo ir tai, kad NBA klubas visai neseniai pasirašė sutartį su aukštaugiu Marvinu Begliu, kuris turėtų pakeisti Uteniškį. Tiesa, paklaustas apie ateitį, Valančiūnas nedaug žodžiavo. Gal turite kokių žinių iš Denverio? Ar čia dabar apie visą gyvenimą? Podcastas čia interviu, tai dabar apie rinktinę pasikalbam ir užteks gal. Liepos 5 dieną pirmąjį atrankos etapą Lietuva užbaigs išvykos rungtynėmis su italais. Net ir pralaimėjus ateinančią akistatą lietuviams vieta antrajame etape garantuota. Mūsiškių varžovai bus Turkija, Serbija bei Bosnija ir Hercegovina.